ruošk šventes įspūdžiais. Daugiau nei 3000 įspūdžio dovanų kalėdoms. Gera dovana.lt. Labas, aš esu Silvija ir ką jau čia slėpt? Pradėkim žinias tradiciškai nuo prevencijos prieš rūkymą. Teroristinė valstybė dar kartą įrodė, kad rūkymas draudžiamose vietose gali atnešti skaudžių pasekmių. Dviejose Rusijos kariniuose aerodromuose šįryt kažkas driokstelėjo. Sprogimai nugriaudėjo Saratovo srities Engelso miestelio oro bazėje ir Riazanėje. Žuvo du kariai, dar keletas sužeista. Apgadintais liko 3 okupantų bombonešiai. Būtent iš šių oro uostų jie kyla apšaudyti Ukrainos miestų. Rašoma, kad į Engelso bazę nukrito net pažintas bepilotis orlaivis, o Riazanės bazėje sprogo benzovežis. Bet juk mes visi žinom gerai. Pagrindinės priežastis – neatsargus rūkimas. Būtent tie bombonešiai atsakingi už štai šį dalyką. Čia yra tik nedidelė dalis teroristų raketų per karą paleistų į Charkivą. Na, dabar tokių smūgių bus mažiau. Bet jų vis dar bus. Šiandien popiet daugumoje Ukrainos sričių skambėjo oro pavojaus sirenos. Po jų pasipylė sprogimai. Raketos vėl skrido į didžiuosius Ukrainos miestus. Pranešama, kad kai kurie miestai liko be elektros ir vandens. O viena raketa nukrito netoli Moldovos Briceni miesto, netoli sienos su Ukraina. Raketą sode rado pasienio policija, kuri sustiprino patruliavimą Rusijos raketų atakos prieš Ukrainą fone. Taip pat šalyje sutriko elektros tiekimas. Na, o Rusija bent sulaukė finansinio sprogimo. Šiandien įsigalioja ES didžiojo septyneto ir Australijos suderintos rusiškos naftos kainų lubos. Nuo šiol bus tiekiama ir gabenama tik ta rusiška nafta, kuri kainuoja nedaugiau 60 dolerių. Į tai sureagavo Peskovas, sakydamas, jog jokios lubos specialiosios operacijos nepaveiks. Na kurgi ne. Tiesa, šis Ukrainos sąjungininkių žingsnis sukėlė priešingą variantą – naftos kaino šuolį. Dabar barelis kainuoja kiek daugiau nei 87 dolerius. Lietuvių dabar itin linksniuojamas Financial Times metų žmogumi pripažino Ukrainos prezidentą Volodymyrą Zelenskį. Jau tuoj visi komentaruose vat pradės rašyti, kad čia ukrainiečiai tiesiog susimokėjo. Šis metų žmogus pasidalijo įdomią informaciją. Prieš invaziją vasarį tarptautiniai partneriai nesuteikė Ukrainai konkrečios žvalgybinės informacijos apie tai, jog Rusija puls. Nu, nežinau, kaip čia yra, nes apie Rusijos puolimą visi turintys internetą jau žinojo. Gal Volodymyras vasarį darė išsivalymą nuo soctinklų ir interneto? Tai ir nepastebėjo. Nu, ką gali žinot? Na ką, vilniečiai, tai kaip šiandien nukeliavote į darbus? Klausiu, nes dėl šiandien prasidėjusio streiko į gatves išvažiavo maždaug ketvirtadaliu mažiau viešojo transporto. Dirbti atsisakė pusė Vilniaus viešojo transporto vairuotojų. Darbuotojai reikalauja gerinti darbo sąlygas ir kelti atlyginimus. Nors buvo aptarnaujami visi maršrutai, tačiau transporto priemonės važiavo gerokai rečiau. Stotelėse susidarė minios laukiančiųjų. Panašu, kad žmonės sureagavo į perspėjimus ir kėlėsi anksčiau. Visgi buvo, kas laukia net 40 minučių ir į darbus vėlavo net 2 valandas. Apie 7.40 Vilniuje buvo fiksuojama 13 automobilių grūščių. Meras sako, kad čia dar pakankamai gerai, galėjo būti tikrai blogiau. O Vilniaus viešojo transporto vadovas tikina, kad profsąjunga neužtikrino pusės privalomų maršrutų. Jei nepavyks dėl to susitarti, įmonė duos profsąjungą į teismą. Profsąjunga teigia, kad įmonės vadovybė yra linkusi į autokratinio stiliaus valdymą ir atsisako eiti į kompromisus. O vairuotojai neturi kur patenkinti bazinių fiziologinių poreikių. Vairuotojams labiausiai nepatinka atlyginimo priedai, skaičiuojami pagal taškus. Priedai mažinami už nepunktualumą, keleivių skundus ir kitus darbo drausmės pažeidimus. Profsąjunga palaiko ir Lietuvos profesinių sąjungų konfederaciją, sakydama, kad šis streikas nebe pagrindo. Keliami klausimai nagrinėjami daug metų, o pažadai pastoviai laužomi. Tuo tarpu įmonė teigia, kad jau įgyvendino sąlygas, kelia atlyginimus, įveda teisingesnę darbo apmokėjimo sistemą, neišskaičiuoja nuostolių dėl avarijų ir panašiai. Bet vairuotojai nesutinka ir rėkia. Na, o įmonės vadovas nesutinka, kad nieko nedaro. Atvirkščiai kaltina profsąjungą.
deklaruojant vieną viešumoj, o pačiose dėrybose ultimatyviai reikalaujant sutikti tik tai su tuo pasiūlymu, kokią pateikė profesinė sąjunga. Tokiam situacijoje yra tikrai sudėtingos yra dėrybos. Savivaldybė elgiasi įdomiai. Nesugebėjusi išspręsti konflikto, siūlo vairuotojams pavežti laukiančius žmonės. O Šimašius pridėjo, kad darbuotojų interesai turėtų visiškai būti patenkinti. Streikas yra neterminuotas. Pabaiga bus tada, kai bus sutarta dėl sąlygų. O jums siūlau stebėti tvarkaraščius, žiūrėti kamščius bei šilčiau apsirengti, nes gali tekti pastovėti lauke. Ar mėgstate, kai rusai sako, nu, patusavatsa? O tokia Ukrainos pilietybė turinti Rusijoje garsi Svetlana Loboda patinka? Aš žinokit spėju, net nežinote, kaip jį atrodo. O jos fanai štai turi ko džiūgauti. Dar praėjusią savaitę buvo paskelbta, kad atšaukiami visi dainininkės koncertai Vilniuje, Šiauliuose, Panevėžyje ir Klaipėdoje. Viskas sukėlė kompensą koncertų salė, kuri atšaukimą argumentavo dėl kontroversiškos atlikėjos reputacijos bei nepatikimumo. Loboda po Krymo okupacijos ir vykstant karui Donbase, Rusijoje dainavo Rusijos armiją šlovinančias pergalės dainas. Dėl veiklos Rusijoje Lobodai nebuvo leista dalyvauti paramos Ukrainai koncerte Latvijoje. Tačiau mūsų užsienio reikalų ministerijai pritrūko teisinių argumentų jos neįleisti į šalį. Tačiau visgi... Дорогие друзья, мой благотворительный концерт в Вильнюсе 5 декабря состоится. Atlikėja rado būdą koncertą surengti ir pavadino jį labdaringu bei perkelė į kitą lokaciją. Visų žmonių bilietai galioja. Situaciją pakomentavusi atlikėja sakė, niekada nekoncertavusi Rusijos vyriausybiniuose renginiuose, o dėl reputacinės žalos žadėjo bilinėti su arena. Svetlana teigia, kad Rusijai vasario 24 pradėjus invaziją, ji visiškai nutraukė savo veiklą Rusijoje ir išvyko iš jos. Mėla Svetlana, turiu naujieną. Rusija karą Ukrainoje pradėjo ne vasario 24, o 2014, kai aneksavo Krymą. Loboda gyvena Latvijoje, todėl priešingai nei atlikėjams iš Rusijos, jai automatiniai draudimai atvykti į šalį nebegalioja. Tačiau kultūros ministras Simonas Kairys sako, kad ne vien institucijos turi rūpintis atlikėjais, bet ir patys organizatoriai turi kritiškiau žiūrėti, ką kviečia. Kai vyksta karas, reikia įsivertinti ir susijusią riziką. Viena vertus, jos klipuose rodomas ukrainiečių karys, sugrįžtantis pas savo šeimą. Ji pati dėvi Ukrainos spalvų aprangą ir net kalba, kad negrįš į Rusiją. Я не вижу вообще возможности даже думать о том, что я могу вернуться в Москву и жить в России. Tačiau kita vertus, kaip ten dėl to koncertavimo Krymo okupacijos metu? Spręskit patys. Laisvės partija susirinko aptarti dviejus savo darbo metus Seime. Tomas Vytautas Raskevičius teigia, kad partija labai aktyviai dirba, jog vakarietiškos vertybės Lietuvoje tvirtėtų. Na, akivaizdu, kad nepakankamai jai niekas dar nepriimta. Jis pabrėžia, kad Laisvės partija nėra tik dviejų klausimų partija. Kalbėdamas apie vieną iš jų civilinės sąjungos projektą, Tomas gynėsi, jog partija Seime turi tik 11 narių, o homofobų tame pačiame Seime daugiau. Kandidatas į merus taip pat kalbėjo apie poreikį dekriminalizuoti mažo kiekio narkotinių medžiagų disponavimą ir Stambulo konvencijos ratifikavimą. Norisi tik pridurti. Na, Aušrinė Armonaitė vertindama dviejus metus valdančiojoje koalicijoje pastebėjo, kad per tą laikotarpį Lietuva turėjo vieną švelniausių karantinų Europoje, o ekonomika sėkmingai augo. Kaip su tuo susijusi Laisvės partija, nužinokit, nežinau. Nelabai užtat auga tarpusavio pasitikėjimas valdančiojoje koalicijoje. Armonaitė sako, jog frakcija dar nenusprendė, ar palaikys konservatorių prašymą iš biudžeto ir finansų komiteto išmesti dabartinį pirmininką Majauską. Tačiau Agnė Širinskinės rengiamuose cirkuose Laisvės partija irgi dalyvauti nesiruošia. Nesiruošia partija palaikyti ir pavasarį planuojamos mokesčių reformos. Na, bent jau kol neaišku, kaip ta reforma atrodys. Tomo teigimu, ji negali tapti pasipinigavimu valstybės vardu. Na, o ką jūs manote apie dviejus šios partijos metus Seime? Ar jau išlipo iš studentų stovybės lygio, ar dar ne? Blitz, naujienos.
Ignitis anksčiau paskelbė apie keičiamas vieno iš planų sąlygas. Jie daliai klientų naikina pasirinktą planą su nefiksuota kaina, pasiūlydami pasirinkti fiksuotos kainos planą. Valstybinė energetikos reguliavimo taryba sako, kad su pakeitimais vartotojai gali nesutikti. Pasinaudojo šią teisę, turėtų galioti ankstesnės sutarties sąlygos. Vienas Irano parlamentaras valstybiniai žiniasklaidai sakė, kad vyriausybė kreipė dėmesį į realius žmonių reikalavimus. Vis dėlto jis nekomentavo anksčiau paskelto pareiškimo apie naikinamą moralės policiją. Liūdnai pagarsėjusios moralės policijos veiksmai padėjo išprovokuoti mėnesius šalyje trunkančius protestus. Švedijoje nužudytas Čečenijos tinklaraštininkas Tumso Abdurahmanovas, laikomas pagrindiniu Čečenijos autokratinio lyderio Ramzano Kadyrovo kritiku, praneša Telegram kanalas. Kinijos miestuose vėl pradėjo dirbti kompanijos ir buvo palengvinta tvarka dėl testavimo. Taip šalis pamažu bando švelninti griežtą protestus išprovokavusią politiką nulis COVID-o. Po truputį atšaukiami ne vienerius metus trunkantys suvaržymai, taikomi nauji principai kovai su koronavirusu. Ir primenu, mėlėjai, šios dienos klausimą. Kaip vertinate Laisvės partijos 2 metus Seime? Na, o štai čia matote paukštuką, kurį užaugino kišenvagiai. Pažiūrėkit va. Ir komentarų rubrikėlė. Edvinas sako, kad kuo mes labiau prašome laikų, tuo jam mažiau norisi juos dėti. Edvinai, uždėk laiką, ką? Nugi negaila. Jonas Mendelis arba Mendelis, nežinau kaip kirčiuojasi, po paskutinę laidą komentaruose pateikė intriguojantį pasiūlymą mano kolegiai Eglei. Jis pasiūlė ją už jo tikėt. Nu va taip va. Nu tu Jonai romantikas. Komentaruose va taip va tiesiog va taip va. O tai kodėl jį turi tave rinktis, ką tu ant stalo atneši? Gal pradėk bent jau kaip safas pradžioje kavutės, kažką paskui jau matysit. Nu ir kągi, ir atsisveikinsiu tą progą ir gražios jums darbo savaitės. Ir tiek žinių.